Na, tai yra antrasis mačas. Ar Karolis gali padaryti serijos lygybę? Na, mes pažiūrėsime dar netrukus. Aš atsiprašau, tai iškai čia nebuvo bauda. Padžiūs, kas čia buvo? Padžiūs. Prikep. What? What? Matuidi! What the fuck? Matuidi! Kas per bibienę? Da tu nebespang! Matuidi! Ty, blėt, varotarius tu grabą savo kampo netam pažiūrėjo. What the fuck is this? O čia, čia yra Zlatan! Di Maria! The fuck? Nu čia jau galas. Zlatan! Padusk! Žiūrėk, išbėga. Blet, gynybos visiškai nėra, kaušai. Pažiūrėk, blet, ką jie veikia. Subelski mane, vai subelski. Vėl man bauda, ne? Daunas, kad net nuaidėtų skliautai. Nejaugi. B**dėjau. Aš tokį b**dėjau. Matuidytų ir vėl įmušėj. Čia tokį bibienį yra, b**d. Aš negaliu nieko pasakyti. Humels, va tas. Ne. Golazo. Na, b**dėjau. Ką tu b**daunas darai? Medis, na. Medžiukas. Gyvenim yra vienatisa. Nekinčiau štaubo Mijango, blėdi. KURVA! Iš jau buvo, blėdi. Ką? Bliut, gynybos to lyžo. Nu, bliut, mūsų. Eik su naku, blėdi. Eik su naku, bliut. Bliut. GOLASO! 1-0. Oi, ble, negerai. Try hard. Nušvilp kaušas. O, pirmas kelinukas, sakyčiau, toks buvo aktyvus. Ir rezultatyvus.
Žiūrėk, blė, dabar tu bus... Gal kitą kartą. Bėk prie to kamulio, idiotą, blė. Oi, čia negerai. Blėt, Ibra negali mušti su viską įvarčia. Kas, blėt, tada įmuš įvartį, Ibra negali mušti. Struggle is real. Your mother is real, man. I'm going supersonic. Nebešneki. Gerai, čia Ibra jau sušaudys mane. Aš parašau, aš nematau jau kamulio. Ibrahimovičius paso laukia šiaip. Nelabai tas Matuidi bebėga, žiūrėk. Na ir į rankas, aišku, žino, į rankas, tiesiai, per šakas. Ibrahimovičius laukia, bet nepasiekė adresato. Pasas ir, na, štai klaida gynyboje, na, nieko nekeičia. Rezultatas lieka 3-5 ir, na, labai grubios klaidos pa gynyboje. Ir Tadas bando reabilituotis ir pasas tikrai turėjo būti ne čia. Nebešneki. Blet, kas čia per pasas? Ohoho. Na, tai yra keitimai. Keitimai, kurie galbūt... Na. Pašu. Na, tai buvo geriausias mačas per šią... per šias video. Sumas buvo L2 Republic ir... Softy game. Nebešnekėk, ne. Viso gero.